manau, kad na, čia labai populiari tema dabar Lietuvoje, šitas emigracijos ir ypatingai jaunimo išvykimas iš Lietuvos, nes emigracija palmai yra, nėra labai sveikas dalykas, o jeigu dar jaunimas emigruoja, tai iš tikrųjų atrodo pakankamai, nu, sakykime, negerai. Bet iš kitos pusės aš manau, kad na, čia labai sureikšminti tos problematikos nedėrėtų, nes tiesiog pasaulyje viskas keičiasi ir jaunimo požiūris į gyvenamą vietą keičiasi ir į savo galimybės jaunimas žiūri visiškai kitaip, žymiai lengviau, paprasčiau. Šiandien gyveni Lietuvoje, rytoj gali gyventi ten Anglijoje, Vokietijoje, Australijoje, Amerikoje, bet kur. Ir šiandien labai atviras pasaulis ir jį pasiekti yra žymiai paprasčiau ir lengviau, nei sakykime, prieš dešimtmetį ar du dešimtmečius. Tai matomai, kad tai iš vienos pusės yra pasiekimas ir tuo galim džiaugtis, kad mes esame laisva šalis ir gali jauni žmonės judėti ir gali realizuoti savo tiesiog svajonės, gebėjimus. Iš kitos pusės, aišku, kad galbūt ne viską padarome tai, kad Lietuvoje tie žmonės surastų galimybės realizuoti savo. Stebime ir tam tikras tendencijas, kad lietuvių jaunimas, kuris pagyveno, pasimokė keletą metų užsienyje, vis dėlto jie turi tam tikrą turbūt ar moralinę, ar fizinę trauką sugrįžti į Lietuvą. Ir tai yra labai sveikintina. Manau, kad tai yra galbūt netgi pats geriausias variantas, koks tai galėtų būti. Įgauti žinių vakarų šalyse, įgauti tam tikros patirties, suprasti, kaip koks požiūris yra tose šalyse, kaip bendrauja tarpusavy žmonės ir kokiam statuse ten gali būti. Tai iš tikrųjų, kad sudėjus visus aspektus, mes šiandien vis dažniau ir dažniau girdime ir aš gaunu daug laiškų elektroninių ir kartais ir skambučių pasiteiravimais, ar būtų galimybė na, ten aplikuoti į vieną ar į kitą poziciją. Mes mielai tokius jaunus žmonės kviečiame ir jaunimas turi tokį įgimtą turbūt norą maksimalizmą. Tai yra iš tikrųjų labai gera savybė, aš manau, kad tai yra viena iš svarbiausių savybių, jeigu nori daryti verslą. Reikia nebijot keisti darbą, nebijot bandyti vieną ar kitą, nebijot pradėti galbūt ir nuo žemesnės pozicijos, nebijot pradėti nuo mažesnio atlyginimo. Tai yra, kad pradėti ne nuo to atlygio maksimalaus, kokį galima gauti toj kompanijoje, nes už kuo didesnis atlyginimas, reiškiasi, tuo daugiau reikalavimų yra. Ir kuo tu užsidėsi pirmą šuolį, ar pirmą kartelį, pirmą laiptelį, kuo tu užsidėsi didesnį, tuo tau jį bus sunkiau įveikti. Tai siūlyčiau naudotis tomis galimybėmis ir siekti daryti karjerą Lietuvoje arba tiesiog pabandyti padaryti savo verslą.